Čionsi Kolinsas Intek Dzūkijos dalimi tapo jau prasidėjus šiam sezonui spalį. Sveikas sugrįžęs į Lietuvą, Čionsi. Pirmieji du legionieriaus mėnesiai be CFLKL netrodė žadantys ką nors neįprasto. Amerikietis jau stos prie baudų metimo linijos. Būta netgi tokių rungtynių su Juventus, kurias Kolinsas užbaigė, taip ir nepataikęs į žaidimo. Perdavimas pagal galinę liniją nepasiekė tikslo. Čia prastas perdavimas į Jomanto pusės. Lūžio taškas paskutinė lapkričio diena žaistas mašas prieš komandą, kurioje teko rungtyniauti pernai. Kėdainių Nevėžį. Čionsi Kolinsas. Sudėtingas metimas, du taškai ir pražanga. Kolinsas tuomet buvusiai ekipai atsekėjo 33 taškus, taip su trimsmu žengdamas į gruodį ir paskutinį 2019 mėnesį nesužaidė rungtynių, kuriuose pelnytų mažiau nei 19 taškų. Labiausiai nuotaikliu Čionsi Kolinso šūvių kentėjo Neptūnas. Prieš Klaipėdos ekipą gynėjas surengė trečią pagal rezultatyvumą pasirodymą per pastarąjį dešimtmetį, pelnė iš viso 37 taškus, pataikydamas 9 tritaškius, iš kurių paskutinis buvo šis. Kolinsas! Ar jūs tuo galite patikėti, ką matėte tik ką savo ekranuose? Ar jūs kada nors tai galėsite pamiršti? Čionsi Kolinsas! Kalėdų senelis! Gruodį Kolinsas rinko po beveik 25 taškus ir 26,5 naudingumo balo.